Būtent šituo metodu tiek kvėpavimu, tiek šalčiu mes stresu valdom stresą. Nes gražus pasakymas. Taip, išsiskiria didžiulis kiekis adrenalino, noradrenalino. Dabar jau turim tyrimų, kad netgi mažina ne tik ūmų uždegimą, kas gali būti ir dėl intensyvios fizinės veiklos, bet kartu gali būti ir dėl kažkokios tai ligos, bet taip pat ir lėtinį uždegimą, kas žinom, kad yra mūsų visų kitų sudėtingų ligų pasekmė. Didžioji dalis visuomenės, kurie lenda į tą šaltį, tai ir yra tie, kurie nori savo truputėlį padėti psichologiškai, kažkaip vienaip ar kitaip nutildyti galų gale tas mintis. Jeigu taip, nuo dabar kaip esam, iššoktumėm į vandenį, tai plus 530% noradrenalino ir 250% dopamino, kas yra kosmosas. Labas, aš esu Simona, čia mano laida Kūno magistras, kurioje kalbinu įvairius žmonės, savo sričių specialistus, tam, kad visi kartu suprastumėm ir kartais atrastumėm, kaip veikia mūsų kūnas, protas ir mintis, ir kad sužinotumėm visokiausių paprastų ir kartais net netikėtų kasdienių praktikų ir pasirinkimų, kuriais galim pagerinti savo savijautą, savo išvaizdą ar savo gyvenimo kokybę. Ir šiandien kalbėsimės apie šaltį, apie tai, kodėl žmonės lenda į ledo vonias, kokių naudų jie ten ieško, kokias naudas randa, ką svarbu yra žinoti pradedantiesiems ir kaip visą tai atrodo praktiškai, kaip išnaudoti šaltį įvairiausiams fiziniams ar protiniams rezultatams pasiekti. Apie tai aš kalbuosi su žmogum, kuris šaltį išmano labai gerai. Tai yra Greta Puzonė, kuri yra Wim Hof metodo sertifikuota instruktorė, kineziterapeutė ir sveikatingumo studijos Move to Move bendra įkūrėja. Taip, labas Simona. Labas Greta. Papasakok, kaip apskritai šaltis atėjo į tavo gyvenimą, ką tu veiki, kokia yra tavo istorija tiek su Move to Move, tiek su Wim Hofo metodu ir galva tokį intro apie save pradžiai padaryk gerai, o tada galėsim nerti į temą. Tai aš kadangi esu ir kineziterapeutė ir kuris laikas dirbau kaip sporto trenerė, tai kažkaip ne dėl manęs atėjo tas Wim Hofas, atėjo dėl kitų žmonių, nes ieškojau papildomų metodų, kaip galiu padėti tiem žmonėm. Aš pastebėjau, kad tose treniruotėse dažnai sportuojantis pas mane truputėlį jas priema kaip psichologijos, kažkokį tai psichoterapijos seansą. Ir labai norėjau kažkokį duoti jiems suteikti įrankį, kurie galėtų parsinešti namo, nes man yra labai svarbu edukuoti žmogų, kad tai nebūtų vien tik prisirišimas prie manęs, bet kad duočiau įrankius, kuriuos tas žmogus grįžęs namo galėtų naudoti savo ir taikyti, žodžiu, savo sveikatinimui. Ir mačiau, kad man labai trūksta mano toj įrankių dėžėjai, ne tik fizinio kažkokio įrankio, bet ir psichologinio raktelio. Ir kaip tik tuo metu mano vyras, tuometinis draugas, ilgą laiką maudėsi šaltam duše, bet tarsi šaltam tai niekada net karšto nejungia. Jis visą laiką šaltam ir kažkaip man 100 metų niekada net nekėlė klausimų, tai man buvo neįdomu. Bet jis kažkada pasakė, žiūrėk, yra toksai keistuolis Wim Hofas. Ir viskas, man tiek užteko, jisai pats pamiršo, kad tą pasakė, aš visas dokumentikas, viską tuo metu žiūrėjau, nes man jis tikrai labai įdomus, keistas, kažkoks frikas pasirodė, galvoju, kodėl čia kas čia vyksta. Toks kažkoks net šamaniškas, savotiškai, ne? Išprotėjęs toksai, bet ir kaip ir protingai šneka ir labai užkabino. Ir sakau, pabandysiu, paskui truputėlį išsiplėsiu apie tą Wim Hof metodą, bet iš principo tą metodą sudaro 3 dedamosios, tai yra kvėpavimas, ten toksai specialus su hiperventiliacija, šalčio praktika ir nusiteikimo minčių toksai metodas. Ir aš pradėjau, grįvau savo ant sofos, pritemdintos šviesos, sakau, pabandysiu pakvėpuoti, užmigau. Kažkaip nelabai supratau, kaip čia veikia. Nuėjau į šaltą dušą, šalta, nefaina, nesmagu. Nieko nesuprantu, kodėl milijonai pasaulio žmonių praktikuoja, man kažkaip netaip veikia. Tai po truputį kažkaip bandžiau susitaikyti, susidraugauti su juo ir galiausiai mes su vyru nusprendėm nuvažiuoti pas Vimą, gyvai su juo į ekspediciją Ispanijoje. Kažkaip su mintim, kad čia Vimas jau gal senas, čia neaišku, kiek čia maždaug gal beliko ar kažkas, tai supratom, kad jis ko gero ir mus pragyvens savo tą energiją ir tokį išpratėjimų ir viskas. Tai užteko ten tų 5-6 dienų su juo kartu Ispanijoje, visose iškart sugrūdamus į ledo vones visur kur.
pagavau, kaip visą tai veikia ir sakau, viskas, noriu čia būti. Dar daviau savo gerus metus truputėlį pavirškinti informaciją, gal dings noras, nes čia ir toks ir labai labai brangus malonumas tapti instruktorium šito metodo, bet praėjo tie metai ir sakau, nedingo noras, važiuojam. Tai va ir čia va atsidūriau. Taip. Ir sertifikavaisi tada ir, žodžiu, pradėjai vykdyti veiklą jau kaip sertifikuota atstovė metodo. Kaip, taip, mūsų yra 4 Lietuvoje, tai tikrai labai labai nedaug. Tai labai įdomu, žodžiu, prasidėjo nuo asmeninio smalsumo, tada supratai apie poveikį pati ant savęs, išbandžiai, žodžiu, kaip tai veikia ir dabar kaip atrodo tavo diena, ką tu darai. Ta prasme, žmonės ateina pas tave ir tu su jais veiki ką? Tai nežinau, savaitę, kaip atrodo tavo metodas, praktika tavo darbe? Tai aš turiu tokias 2 kryptis savo, tai yra tas Wim Hof metodas, šaltis, aktyvus kvėpavimas, būtent toksai atsparumo stresui bildinimas, auginimas, o kita mano kryptis yra sveikatingumo kvėpavimas, sveikas kvėpavimas, funkciškai teisingas kvėpavimas, tai aš daugiau taip kiekvieną dieną orientuojuosi ten į, žinai, jau esi girdėjęs turbūt kvėpavimas nosimi, visi ten streso valdymai, miego kokybės gerinimai ir panašiai. O Wim Hof metodas tai yra principas, mes vedam workshopus, kiekvienas instruktorius atskirai, tai kartą per mėnesį, labai pagal poreikį žiūri, pagal sezoną ir panašiai, kartą kas kelis mėnesius. Ir surenki grupę bendraminčių, norinčių arba bijančių, nekantraujančių įlysti tą ledo vonę, bet norinčių sužinoti, kaip tai daryti taisyklingai, saugiai, palaipsniui ir panašiai. Ir mes, žodžiu, ten tą pusdienį laiko mokomės visi kartu su teorija, su praktika, žodžiu, tas pagrindų toks seminaras nuo A iki Z viską praeinam ir netgi tie, kurie būna atsinešę maudymosi kostiumėlius, bet sako, mane čia vyras atvedė, aš tikrai neis, arba atvirkščiai mane žmona atvedė, bet aš čia tik pažiūrėsiu, čia dėl smalsumo dėlės. Visi įlenda į tą ledo vonę, visi smaginasi, išlenda su šypsena ir, žodžiu, toliau praktikuoja visą tai savo kasdienai. Tai nesakau, kad čia mano toks kasdienis dalykas, pati praktikuoju visą tai, bet darbas su žmonėmis, jisai truputėlį yra grupėse ir rečiau šiek tiek. Aha, super. O kiek laiko tu jau užsiėmei, arba kitaip pasakysiu, prieš kiek laiko sertifikavaisi ir pradėjai jau kaip Wim Hofo instruktorė dirbti? Aš sertifikavausi praeitą pavasarį, tai čia bus 1,5 metų kažkur tais. Tai va? Super, ok. Gerai, o tada pakalbam apie tai, ką žmonės atranda. Koks yra fizinis, psichologinis, emocinis poveikis, kurį gali sukurti sąmoningo šalčio praktikos? Turbūt su kokiu klausimu žmogus ateina, tą jis ir atranda. Jeigu žmogui reikia atsigauti po intensyvių krūvių, jeigu jis ten atletas ir panašiai, tai jis turbūt orientuosis daugiau į fizinius dalykus, ten sumažinti uždegimą, ką daro šitas metodas ir apskritai šalčio praktikos. Dabar jau turim tyrimų, kad netgi mažina ne tik ūmų uždegimą, kas gali būti ir dėl intensyvios fizinės veiklos, bet kartu gali būti ir dėl kažkokios tai ligos, bet taip pat ir lėtinį uždegimą, kas žinom, kad yra mūsų visų kitų sudėtingų ligų pasekmė. Tai tas žmogus priežastis, taip, tas žmogus turbūt orientuosis būtent į fizinius dalykus, kažkas ateina susitvarkyti su psichologiniais, kažkas yra labai jautrus, dažnai serga, nori sustiprinti imunitetą, žodžiu, priežasčių yra daugybė, labai priklauso nuo žmogaus, ko jis čia atėjo, bet dažniausiai atranda tai, ko jam reikia. O gali papasakoti, kaip arba kodėl šaltis padeda mažinti uždegimą, lėtinį ir ūmų, stiprinti imunitetą? Kaip tai veikia, kaip pats procesas čia veikia? Tai būtent šalčio metu ir kartu ir Wim Hof metodo kvėpavimo metu irgi čia atskirai taikom šitus dalykus, bet ir to metu išsiskiria labai didžiulis kiekis noradrenalino, dopamino. Jeigu kalbėtumėm, tarkim, apie vandens temperatūrą, tai būtų 14 laipsnių ir žemiau, kas nėra kosmosas, tai tikrai nėra labai šaltas vanduo. Iš čiaupo, man atrodo, panašaus. Taip pat norėjau klausti, lyginant su jūra mūsų vos ne vasarą būna 18 laipsnių, tai -4 laipsniai, tai tikrai nėra. Visi mes čia ruoniai, kai geriau pagalvoji. Tai va, Lietuvoje tikrai -4 laipsniai, jau nuo tos temperatūros, nuo 14 ir žemiau gaminasi. Jeigu taip, nuo dabar kaip esam, iššoktumėm į vandenį, tai plus 530% noradrenalino ir 250% dopamino, kas yra kosmosas. Tai čia yra labai stipriai susiję ir su uždegiminiu procesų mažinimu, nes kai yra mums stresas, mums dabar nelaikas
sirgti, mums laikas pabėgti nuo priešo. Tai va tas viskas vyksta ir būtent streso metu, o šaltis yra stresas. Kas įdomus momentas yra dėl to noradrenalino ir dopamino išsiskyrimo, tai kad tai gerina mūsų nuotaiką, mažina depresyvumą, tai irgi čia toks truputėlį off topicas, bet irgi prisideda prie tų lėtinių ligų atsiradimo. Tai tas, kad mažina lėtinį uždegimą, tai čia yra labai labai nauji tyrimai, bent jau su Wim Hof metodu konkrečiai daryti, tai 20 metais, tai čia visai šviežiai su spondilio artritu, kur tyriamiesiams buvo taikoma šalčio praktikos ir buvo pastebėta, kad mažėja taip pat tas lėtinis uždegimas, tai kas yra iš vis neįtikėtina ir turi labai daug, galim prognozuoti labai gerų dalykų ir ne tik sveikatingumą, bet galbūt net ir gydyme kažkada, jeigu pasiryšim pasiduoti į tai. O kalbant apie imunitetą, kaip jisai stiprėja, aš gal vengčiau žodžio stiprėja, nes viskas mūsų kūne turi būti pusiausvyroje. Balansas. Tai per stiprus imunitetas mes turime autoimuninės visokias ligas, alergijas, per silpnas mes sergam. Tai mūsų tikslas optimizuoti tą imuninę veiklą ir kad visą rudenį jam atėjus nešnirpštumėm nosim ir, žodžiu, būtumėm sveiki ir laimingi. Tai būtent šalčio praktikose išsiskiria labai daug baltųjų kraujo kūnelių, kurie tiesiogiai iš karto kovoja su infekcija, kas yra nerealu, irgi turim nuostabių tyrimų ant to paties Vimo ir ant papildomų tyriamųjų grupių, kur parodo, kaip visą tai veikia ir kaip žmonės 10 dienų apsimokė, truputėlį pataikė tas kvėpavimo praktikas, jau jiems veikia, bet čia jau kalbam apie visą Wim Hof metodą ir šaltį, ir kvėpavimą, ir nusiteikimą ir panašiai. Tai turim gerų rezultatų į ateitį. Tai gal tu nori ir papasakoti, iš ko, taip iš gilaus pagrindo, tiesiog gal pradėkim, kas yra tada Wim Hof metodas apskritai ir kiekviena dedamoji dalis, ko jinai ypatinga ir kodėl jos tarpusavėje turėtų būti taikomas tada, kad būtų tikrai geras efektas, o paskui galėsim tada truputėlį pereiti prie atskirų dalių, nes aš apie šaltį tai klausimų nemažai esu pasirašęs. Tai papasakok dar tada apie patį Wim Hofo metodą, nes labai daug žmonių iš tikrųjų irgi galvoja, kad Wim Hofas tai yra lindimas į eketę ir nežinau, kuo ilgiau užbūti ramiu veidu eketėje, nežinau. Tai pasidalink dabar tada iš savo pusės, kaip profesionalė, kaip sertifikuota metodo instruktorė, kas tai iš tikrųjų yra. Labai svarbu atskirti Wim Hofą nuo Wim Hof metodo. Wim Hofas sako, darau Wim Hofą. Tai čia yra darai žmogų, nes yra Wim Hofas, tai yra Olandas, nuostabus žmogus, 60 kelių metų, kuris crazy dalykus pasiekęs, ten daug Guinneso rekordų ir taip pat išgyvenęs didelę netektį. Ir būtent išgyvendamas tą netektį, eidamas į šaltį, kvepuodamas, tai nebuvo, kad jisai sėdėjo ir užsirašinėjo tą metodą. Jis tiesiog labai daug praktikavo jogų ir daug įvairiausių kitų filosofijų ir jam tiesiog natūraliai gimė šitas metodas. Tai būtent praktikuodamas šaltį, kvepavimą, jam pavyko išgyventi tą netektį ir daug dalykų sukurti. O pats metodas susideda, jeigu toks saugiausias jo variantas, nes pats Vimas, tai Vimas jisai ir crazy toliau dalykus iki tol daro, jeigu tu su juo kvepuoji, tai gali ir iki nukritimo kvepuoti. Tam ir yra instruktoriai, kurie saugiai visą tai apvilktų ir padarytų kiekvienam prieinamą ir tinkamą. Adaptuotą variantą paprastam žmogui mirtingajam. Tai jisai susideda iš tokių 3 pagrindinių polių. Tai yra tas mūsų šalčio praktika, bet kaip ir minėjai, jinai yra sąmoninga. Tai nėra tiesiog apsiplovimas šaltu vandeniu, tai yra tiesiog buvimas šaltam vandenį, dėl to yra labai svarbus saugumo elementas, apie kurį galėsim irgi pašnekėti, kaip tą daryti ir panašiai, kad tiesiog nenutiktų kažkokių vienu ar kitų variantų. Kita dedamoji tai yra kvepavimas ir tas kvepavimas yra ypatingas tuo, kad tai yra hiperventiliacijos, tai yra greito, aktyvaus kvepavimo kombinacija su oro užlaikymu, bet tai nereiktų maišyti su rebefingu ar kažko tai labai labai aktyvaus. Tai yra 30-40 gilių pakvepavimų, po kurio seka oro užlaikymas iškvėpus ir po kurio seka oro užlaikymas įkvėpus. Žodžiu, šiaip nesudėtinga metodika, bet labai labai veiksminga, bet irgi yra, kam netaikom to, nes tiesiog išsiskiria žvėriškas kiekis adrenalino, ko tikrai nereikia, tarkim, besilaukiančiams ir panašiai. O kvepavimas paprastai taikomas prieš šaltį ar po?
norėčiau pasakyti prieš, bet galima ir visai jo netaikyti. Tai nėra visiškai sulipusios dalis, va tam ir esmė. Ir ta trečioji mūsų grandis yra nusiteikimo dalis, be kurios tu neįlipsi į vandenį, netęsi tos praktikos ilgą laiką ir panašiai. Bet mintis ta, kad kiekviena iš šitų dedamųjų, jinai papildo vieną kitą, jinai jau iš savęs yra labai labai veiksminga, turinti labai daug naudos, tiek tas šaltis, mažinantis uždegimą ir panašiai. Kvėpavimas šiaip labai panašų turi veiksmingumą irgi, jis ir mažina uždegimą, ir didina atsparumą stresui ir taip toliau. Tai kiekvienas iš tų, jeigu kad ir kažką pasimsi iš to metodo taikyti, tu jau gausi naudą tiek fiziologinę, tiek psichologinę, bet jeigu tu apjungsi į visumą, tai bus dar didesnis efektas. Tai pavyzdžiui, noriu eiti ledo vonę, nežinau kaip nusiteikti, man kažkaip šalta, nemalonu, tas nusiteikimas, tiesiog stovėjimas prie ledo vonės neveikia. Ką aš padarau Wim Hof metodo kvėpavimo porą raundų, tada grįžti į savo kūną, tai leidžia man tarsi įsižeminti, tarsi grįžti pagaliau į čia ir dabar, nes mes dažnai būnam tokie pabėgę, kažkur tai slakstom ir panašiai mintimis ir kūnų reikaluose. Ir tada, jau kai aš prieinu prie tos ledo vonios, aš būnu maksimaliai savie, nes ledo vonioj neįmanoma galvoti apie kažką kitką, neįmanoma blaškytis, neįmanoma būti reikaluose, tai jeigu tu savęs nesusirenki prieš tai ir lipi tą ledo vonę, tai greičiausiai, kad tu iššoksi iš jos, nes bus didelis stresas. Bet jeigu tavo mintis yra čia ir dabar, įlysi į tą ledo vonę ir tu tiesiog būsi kaip pirtelį tenais. Eik, sau. Labai gražiai skamba, kai tu pasakoji. Ir patiko, kaip tu pasakai, kad Wim Hofo metodas yra tarsi priešingybė tam ir apsišlakstymui šaltų vandeniu. Taip. Žmonės būna, kai kalbi su jais apie šaltį ir apie, nežinau, ten tą patį lindimą į šaltą vandenį, buvimą šaltam vandenį, tai sako, aš po pirties mėgstu iššokti. Tai geras dalykas šiaip po pirties yra šokti iškart į šaltą kontrastuojantį vandenį, ar nelabai? Pasidalink savo kaip profesionalės įžvalgom. Aš niekada stengiuosi nevartoti tų geras, blogas, galima, negalima, nes dažnai žmonės klausia, ar tai galima, ar galima. Viskas, sakau, yra galima, čia labai priklauso nuo daug aplinkybių. Ir tikslo turbūt, ar ne, koks yra tavo tikslas? Taip. Tai viskas yra okei su tuo lindimu į eketę po pirties ir panašiai. Gal tik tais rekomenduočiau pirmą pradėti nuo šalčio ir užbaigti šalčiu, jeigu čia jau taip tobulai tokį piešti vaizdą, tiesiog gerėja, didesnė adaptacija tampa šalčiui. O tai kaip atrodo, tai praktikoje įlendi į vandenį, tada į pirtį ir tada vėl į vandenį? Jo, ir taip gali daug kartų, bet tiesiog užbaigi šalčiu ir leidi kūnui pačiam sušilti, nes tai yra irgi treniruotė savotiška. Kiek minučių reikėtų būti vandenį, pirtį vandenį? Nieko nėra reikia. Man įdomu, gerai, tam, kad minimalų poveikį kažkokį tai turėtum, gerai, tai kokio tu poveikį nori, ne, ten psichologinio, fizinio ir taip toliau, čia vėl viskas šitą atsiremia, nėra viena lygiai atsakymų. Čia labai skirtingas momentas, bet aš labai orientuojuosi tai, į sąmoningumą ir kad tu gal nebūsi per ilgai. Kas yra gerai po pirties, tai aišku, tai yra treniruotė, tiek ėjimas į pirtį jau yra treniruotė, tai tu neisi su širdies ligom ir panašiai, tai galim sakyti, kad ir pirtis yra nesaugu, jeigu taip aplinkui paėmus. Taip pat ir į šaltą vandenį tu neisi irgi su širdies ligom, su ūmiom ligom, insultas, infarktas ir panašiai, viskas turi būti kontroliuojamose sąlygose, čia bet kokiu atveju, bet kai tu lendi į šaltį po pirties, tai pirtyje tavo kraujagyslės išsiplečia, ar ne? Nes būna šiaip, dabar kai mes esam čia sėdim normalioje būsenoje, tai jos būna normalus susitraukimo, normalios būsenos, pirtyje jos išsiplečia, šaltam vandenį susitraukia. Tai po pirties jos yra išsiplėtusios, mes lendam į šaltą vandenį, tai nėra, kad jos kažkaip greičiau susitraukia iki labai siauro spindžio ir, žodžiu, pasidaro labai kažkas pavojinga, jokiais būdais. Tiesiog jos turi ilgesnį laiko tarpą susitraukti iki tol, kol bus labai pavojinga. Tai širdžiai yra apkrova tiek viena, tiek kita praktika, bet tai nėra kažkaip labai iš savęs pavojinga, nebent tu turi kažkokių tais niuansų, dėl ko tau reikėtų privengti viso šito. Tai liuks, valio, taikykim, darykim. Gerai. Supratau, tai šita šiaip yra faina žinutė visiems, kurie turi atradę savo metodus, kas jie veikia ten su pirtim, su šaltu vandeniu ir panašiai. Tada kitas mano dalykas, tai ką mes supratom, kad išsiskiria daug baltųjų kraujo kūnelių, kurie va čia padeda truputėlį tą imunitetą subalansuoti ir tokiu būdu čia tas ir vadinasi, kur grūdinimasis, tada mes kaip sakom, ne, jeigu šaltis, grūdinimas. Išsiskiria daug antioksidantų dar, kurie irgi padeda mažinti tą oksidacinį stresą, žodžiu, pasaka. Man žinai,
žinai, kas yra įdomu, vat, pavyzdžiui, dabar mes turim, ką kalbam, tai apie tokį pakankamai smūgišką tą šalčio poveikį, vat, tai, kas vyksta su tavo kūnu, tada, kai jisai atsiduria itin šaltoje aplinkoje, irgi, vat, kai tu nurimsti ir sąmoningai tai darai kaip praktika, ne kaip įvykį, tiesiog stresim, bet kaip praktika. Ar yra kažkokių tyrimų arba, nežinau, įrodymų apie tai, kaip šaltis veikia gebėjimą susidoroti su stresu ilgalaikėje perspektyvoje. Ne tame momente, bet tas, kaip tu išmoksti būti su savim šaltam vandenį, paskui kaip tai gali padėti tau susiduriant su visais kitais gyvenimo stresoriais, nes tave jie ištinka tą pačią dieną, kai tik tu išlendi. Taip. Tokių kažkokių tyrimų ir ypač ilgalaikiai perspektyvoje mes apskritai neturim labai daug ilgai trunkančių tyrimų su šalčiu. Visų pirma, kad tai yra mažai finansuojama sritis, nes geriau finansuoti vaistus arba cukraus tenais tyrimus ir negu panašiai. nemokamas praktikas. Negu nemokamą orą ir šaltą vandenį, taip. Tai vienas dalykas, o kitas dalykas, kad apskritai šaltis yra dar labai trumpą laiką tyrinėjamas, tai mes labai dar iš tikrųjų daug neturim ko ir tie patys tyrimai, kurie yra ir kalbant apie patį Wim Hof metodą, nes Wim Hof metodas turi ko jis toks išskirtinis nuo kitų metodų, sveikatingumo ir kvėpavimo metodų, kad jisai kaip ir vienintelis arba vienas iš nedaugelio turi būtent ant popieriaus parašytą juodą ir baltą, kad Wim Hof metodas daro tokią įtaką, nes dažniausiai būna hiperventiliacija, šaltis ir panašiai kažkaip aplinkoje pavadinta. Tai, bet ir tie patys Wim Hof metodo tyrimai arba tiesiog apskritai šalčio kažkokie tais tyrimais, jie yra labai ir mažos imties ir nedidelės trukmės, nes yra žvėriškai brangus, reikia daug visokiausios įrangos, ją atlikti mūsų taip pat ir Lietuvos sporto universitetas atlieka su šalčių tyrimus, tai irgi labai įdomu. Kas norėsit, parašykit man, po naujų metų žinau, kad talpins ledo vonę ir ieškos tyriamųjų ir tie, kurie ir ilgą laiką taiko ir kurie nori pradėti taikyti, tai bus labai įdomus momentas. Tai vat apie tą stresą galima tik tais žiūrėti turbūt trumpoj perspektyvai ir stebėti tiek tyriamuosius, kaip jie dabar išlipa, kaip jie jaučiasi ir būtent kokios yra fiziologinės tų žmonių reakcijos. Tai aš visą laiką sakau, būtent šituo metodu tiek kvėpavimu, tiek šalčiu mes stresu valdom stresą. Nes gražus pasakymas. Taip, išsiskiria didžiulis kiekis adrenalino, noradrenalino ir įvyksta toks procesas kaip hormezė, kaip sakau, hormetinis stresas, nes visais laikais senoviai mes gaudavom to tokio adrenalino, supurtimo ir dėl to augdavom. Pavyzdžiui, trūksta maisto, ar ne, reikia įt grybauti, ieškoti to maisto, uogauti, medžioti ir panašiai. Ir tu galbūt porą dienų liksi nepabadavę šiek tiek, kas nėra labai blogai, bet irgi yra stresas kūnui, kuris leidžia tau toliau tobulėti ir augti. Puola priešai, tau reikia kovoti su priešais. Nu, žodžiu, ieškai atšalo oras, ieškai kažkokio būsto pasislėpti ir panašiai. Tai taip keliavom iki tokios komfortiškos vietos, kur mums nieko nebereikia dėl nieko kovoti. Mūsų vienintelis stresas tai yra vėlavimas į darbą, kamščiai, spūstis ir nežinau, nepavalgymas laiku. Tai čia yra kortizolis, kuris mus, kaip čia sakau, paprastai valgo. Bet aš dabar tikrai galvoju, kad mes apie visiškai skirtingą stresą kalbam, nes šiuo metu su kokiu stresu mes susidurėme, jis visas yra tas galvoje. Nu, taip, mes vienintelė esam gyvūnai, kurie sukuriam stresą galvoj. Va. Gerai, tęsk, atsiprašau, čia tiesiog tokia mini įžvalga norėjau padaryti, tiesiog, kad akcentuočiau šitą dalyką, kad stresas nedingo, gal kažkuriuose vietose sustiprėjo, bet visiškai pasikeitė pobūdis. Visiškai kitoks, taip. Tai būtent šitų supurtimų, to adrenalino gavimo mes stiprinam savo kūną ir didinam jo atsparumą ateities stresoriams, ar ne? Tai reiškia, kad ateityje, kai nutiks kažkoks stresorius, nesvarbu, koksai, ar tai būtų kažkoks kamštis automobilių spūstis, ar tai bus kažkokia liga nutikusi, mūsų kūnas tiek fiziškai, tiek psichologiškai geriau susidoros su tuo stresorium, mūsų imuninė reakcija bus netokia ryški ir stipri į tai, o tai reiškia, kad nes kai yra per stipri imuninė reakcija, tai prasideda autoimuniniai visokie sutrikimai, ligos ir panašiai. Tai žodžiu, toks nukeliavau nuo psichologinio turbūt streso, ką turėjai minty, į fiziologinį stresą, bet tai yra labai labai susiję. Tai yra labai artima. Taip, tai žodžiu, realiai, ką mūsų kūnas išmoksta per šalčio praktikas, tai jis išmoksta, kad aš sugebu susidoroti su stresu. Jisai susikuria tokį savotišką žinojimą ir vidinį mechanizmą. Bet kartu ir psichologiškai lygiai taip pat, nes čia manęs klausia, kada man pasidarys mažiau šalta. Tai nepasidarys mažiau šalta, aš kiekvieną kartą lipu, man visą laiką vienodai yra šalta, bet vienintelis dalykas, kas keičiasi, tai yra mano reakcija į šaltį. Aš
aš jau žinau, ko tikėtis, ko laukti, aš lendu į tą ledo vonę ir tiesiog greičiau man praeina tas visas baisumas, kuris ten 10, 15, 20 sekundžių. Ir kiekvieną kartą lįsdama į šaltį, tu žinai, kad tu gali jį išbūti. Tai va tas žinojimas, aš sakau, jis, ir fiziškai, ir psichologiškai, ir paskui bet kurioje kitoje stresinėje situacijoje atsikartoja, kad tu žinai, kad tu gali. Tai ką Vimas ir daro, ką mes darėm vasaros ekspedicijai, tai buvo, aš gyvenime nesu buvus ledo vonioje ir mano pirmoji ledo vonia buvo, čia nerekomenduoju šitą daryti vieniem patiems, čia tik su Vimu ir su daug instruktorių aplinkui. Tai buvo 5 minutės iš karto įmetė į ledą, bet aišku, prieš tai ten buvo 2 valandos motyvacinės kalbos, tai čia labai daug to mindseto yra dalyka. Antras kartas buvo 10 minučių, trečias kartas gal 16 minučių. Išprotėjimas, ką kūnas mūsų gali padaryti, bet čia yra labai stipru ir tikrai ne namuose tas turi būti taikoma. Gerai, tada iš karto mano klausimas yra toks, tai visgi lindimas į šaltą vandenį yra fizinis ar psichologinis iššūkis? Ir tas, bet tai yra gerai. Tai yra tas pats hormetinis stresas, kur mes ir kalbėjom, ar ne, nes visų pirma, mums reikia ir psichologiškai nusiteikti lysti tą ledo vonę. Pavyzdžiui, kai mano vyras būna toks pavargęs, užsiknisęs nuo darbų, nuo visko ir jis sako, aš nieko nenoriu, žodžiu, noriu su pleduku gulėti ir ten užsiklojęs. Aš sakau, viskas, susirink šmutkės, dėkis plavkės, važiuojam. Sako, tikrai nevažiuos, nusišnekėk, nesąmonė šnekė. Ir mes nuvažiavam prie to ežero, sakau, prašau, aš palydėjau save už rankas, dabar eik, išsivalyk savo demonus ir išeina jis tam po tų savo kelių minučių, sako, kaip man šitą reikia, iš tikrųjų, tai čia toksai psichologinis momentas ir aišku, tai yra ir didžiulis fizinis stresas, dėl to aš ir sakau, kad jeigu mes turim kažkokią besibeldžiančią ligą, galbūt ten prasideda sloga, temperatūra ir panašiai, ir tu tiesiog jauti, kad jinai progresuos, nežinai, kartais būna tiesiog pradeda nosis bėgti, viskas ok, bet jeigu tu jauti, kad tave jau tikrai kabina liga, ar tau reikia dar papildomas stresoriaus, toksai visą laiką sakau, pagalvok. Taip. Tai va. Aš dar pakrapštysiu, tavo vyras yra tavo ir kolega, ar tavo vyras tiesiog žino, kad jo moteris yra šalčio praktikė ir leidžiasi būti eksperimentų? Ne, jis irgi gyvensenos medicinos specialistas, kinesterapeutas, tai čia viskas labai susiję, bet žinai, kartais savam kieme pranašu nebūsi. Tai dar yra šitas momentas, dėl ko reikia priversti. Kartais čia jokios prievartos neturi būti, bet kai jisai žino, kad jam veikia, aš žinau, kad jam veikia, tai mes galim susišnekėti tokią kalbą. Būni gerasis tas ant peties sėdintis partneris, kuris gali priminti dalykus, ne tai, kad liepti, bet priminti, kad tu pats žinai, kad veikia. Žinai, kas man dar yra įdomu, be tos fizinės kūno reakcijos ir fizinio gebėjimo susidoroti su stresoriais, stiprinti save fiziškai. Tu paminėjai irgi, kad yra hormoninis atsakas, kuris atsitinka susidūrus su sąmoningai susidūrus su šalčiu. Ar šaltis gali būti kaip vienas iš metodų, padedant įveikti ir depresinius, nerimo sutrikimus, atvejus, įvykius? Tavo tokia psichologinė dalis man yra irgi visai įdomi. Ar šitoj vietoje yra kažkokių pastebėjimų, ar nežinau, įrodymų, tyrimų, kurie vyksta, gal netgi savo aplinkoje esi turėjęs kažką atveju, man va šitas irgi yra įdomu. Nes dabar, pavyzdžiui, ateina lapkritis, gruodis, sausis, vasaris, tai tokie tamsiausi mėnesiai. Ir mes, kai kalbam apie tai, kad stiprint save, mes labai dažnai akcentuojam tą fizinį stiprinimą save, kas yra teisinga, nes tai yra virusų rujos metas. Bet tai kartu yra ir tamsusis metas, kai žmonėm iš tikrųjų trūksta šilumos, saulės, spalvų, galų galia šviežio maisto, kuris užauga tavo darže ir kartais norisi surasti tinkamų būdų ir metodų, kurie galėtų tau padėti gelbėtis šaltuoju psichologiškai. Šitoj daly ar yra kažkoks aspektas, kur šaltis gali būti kaip gera praktika? Tai greičiausiai didžioji dalis visuomenės, kurie lenda į tą šaltį, tai ir yra tie, kurie nori savo truputėlį padėti psichologiškai, kažkaip vienaip ar kitaip nutildyti galų gale tas mintis. Tas pats Vimas, jis irgi, kai neteko žmonos, jam irgi tas šaltis ir buvo ta atsvara nuo neišprotėjimo. Taip pat ir atsiranda po truputėlį jau tyrimų rodančių, kad šaltis gali turėti įtaką būtent mažinant depresijos, nerimo simptomus, kas yra labai promising ateičiai. Ir taip pat žinau, kad Europoje, Skandinavijoje, ypač Islandijoje jau būtent šalčio praktikos yra taikomas
bendrai visuomeniai, būtent asmenims sergantiems depresiją, jau kad tai palengvintų vienokius ar kitokius simptomus. Tai, žodžiu, tokių prikapstyti galima iš visur, vėlgi mes neturim didelių imčių, didelių tyrimų ir panašiai, bet jau praktika rodo, Skandinavija taiko, reiškia, ir mes jau greitų metų pradėsim taikyti, kad tai gali būti taikoma ir kaip terapija sergantiesiems arba turinčių polinkį. Tai. Gerai, labai įdomu. Dabar tada, jeigu mūsų klauso žmogus, kuris vis stebėdavo ir galvodavo, kad, gal ir norėčiau kada pabandyti, kaip ir nepatogu šalta, visi mes turim tą, tai niekada nebus patogu daryti nepatogus dalykus, šitą reikia suprasti, bet jeigu žmogus galvoja, gal jau šią žiemą verta visai yra kažko jungtis, ką reikėtų šiaip žinot pradedantiesiems, nuo ko pradėti, nežinau, ką pasiskaityti, kuo pasidomėti, kur save, kaip pastebėti, ko tikėt, ko netikėt, kas aplinkui, pradedam, gal einam į tokį praktinį dalyką, paskui galėsim pakalbėti, nežinau, apie pradedančiųjų klaidas, ar apie tai, kaip didinti šalčio intensyvumą, ar dažnai, ar kažką tai, bet gal tokį pačią pradžią, žinai, ką apskritai pradedančiam žmogui, kuriam gal ir įdomi visai mintis, kad ir Gretos, žinai, klausosi, gal ir įdomi mintis, o tai kaip čia, nuo kur čia dabar reikėtų pradėti šitą procesą? Tai yra pradedančiųjų klaidas, bet dar yra ir pažengusiųjų klaidas. Tai pakalbėsim ir apie tai. Nes dažnai tas pradedantysis žiūri ten kažkur Instagram'e, stebi tos pažengusiosius ir mato galbūt ne visai taip, kaip turi būti atliekama saugiai ir panašiai. Ir tas sako, man neįmanoma šitai padaryti, šitai pasiekti ir panašiai, kaip čia ten tiek minučių išbuvai ir panašiai. Tai visų pirma, reikia suvokti, kad šaltis tai nėra tik tais eketė užšalusi tiek storio, tai nėra tik tais ledo vane, kur mes darom per workshopus su daug ledo, ten daugiau gražiau nuotraukom visą tas dalykas. Tai čia dėl įspūdžio. Tai nukrenta temperatūra ir panašiai, bet iš principo užtektų gero šalto vandens iš krano, užtektų pradėti nuo kontrastinio dušo, ar ne, pradėti nuo pavyzdžiui, savo normalaus dušo pabaigimo vėsių vandeniu, net nebūtina šaltas vanduo. Pradėkime nuo to, kad galim išeiti basomis pasivaikščioti ant žalytės, dabar yra tobulas laikas. Vienu sluoksniu mažiau apsirengti, negu įprastai esi pripratęs. Tai čia, žodžiu, tokios smulkmenėlės, kur jau prasideda grūdinimas iš principo, kad tai neturi būti kankinimas, iškart lindimas į ledą ir panašiai, kur tikrai žmonės gazdina visą tai. Tai pradedam po truputį, jeigu kalbam apie tą jau grūdinimas į vandenį, tai kaip tai turėtų atrodyti. Tai bent jau kaip Wim Hof metode yra tas protokolas toks sudarytas, tai tarkim 15 sekundžių šalto vandens nuo tavęs priklauso, jis gali būti mažiau šaltas, daugiau šaltas, vėliau galbūt pasišaldys labiau ir panašiai. Visą savaitę, kiekvieną dieną arba bent kokius 5 kartus per savaitę taikai 15 sekundžių užsipilimo šaltų vandeniu. Po to didina. Tai čia dušas irgi tinka, ar ne? Jo, taip pat, tarkim, po savo dušo pasibaigė su 15 sekundžių šalto vandens. Gerai, 15 sekundžių skamba kaip įmanoma pradžia. Gerai, tai kas nori jau pradėti. Taip. Po to sekančią savaitę tu tikrai jauti, kad esi šiek tiek adaptavęsis, važiuojam su galbūt 30 sekundžių, 3 savaitę 45, 4 60 sekundžių, žodžiu, galim didinti kokių 2 minučių ir panašiai. Jautiesi komfortiškai, duše su tiek minučių šalto vandens, galim jau galbūt pradėti eiti ir į šaltą vandenį upėje, ežeruose, šiaip dabar dar nėra labai šaltas vanduo ežeruose, tai tikrai galima drąsiai pradėti, lysti, čiupinėti, žiūrėti, kaip veikia. Tiesiog svarbiausia neužsibūti per ilgai. Kuo šaltesnis, kuo žemesnė oro temperatūra, kuo žemesnė vandens temperatūra kartu, tai pavyzdžiui žiemos metu, tuo turėtume būti trumpiau visame tame reikale, tiesiog nestresinti kūno. Tai žinai, labai viskas yra paprasta, pradėti nuo mažų dalykų, kur bet kas tą gali padaryti. Dabar mano iškart klausimas apie tą dušo 15 sekundžių, paskui 20 ir tenais ir taip žodžiu didinti. O kodėl didinti laiką, bet nemažinti temperatūrą? Ir tą. Ir tą gali daryti, čia pasirenki didinti laiką, bet kaip ir sakau, gal tau pradžiai tiesiog šaltas vanduo yra per šaltas, tai tu pasirenki, koks tau jau yra truputėlį jau keliantis stresą ir po truputėlį ir mažini temperatūrą, vis tiek tenais iš čiaupo tu labai stipriai nenumažinsi. Taip. Bus skirtumas, bet tai nebus ten kelių laipsnių bus skirtumas, nebus labai žymus. Tai viskas tvarkoja, kai jau maksimum pasieki prie čiaupo ir temperatūrą išsilgini, kiek tau reikia. Tai tada jau važiuoji prie ežerų, prie upių, į tą pačią ledo vanelę, gali prisipilti, ledukų prisišaldyti, žodžiu, eksperimentuoti, bet tu tikrai pajusi per tas 4-3 savaitės dušo, kaip kūnas adaptuojas ir kaip jau nebesidaro baisu ta pati eketė. Gerai. Kaip tu manai, su kokiais klaidingais įsitikinimais susiduria žmonės, kurie svarsto apie šaltą
vandenį arba grūdinimas iš šalčio? Greičiausiai saugumo bus aspektai, ar ne, visokiausi visom prasmėm ten. Kažkas apie prostatą dažnai, kažkas apie moterų ten reprodukcinę sistemą ir panašiai, bet kaip ir minėjau, negaliu patvirtinti daug nei paneigti, nes mes neturim tyrimų, tai yra labai daug tokių, kaip ir gandų, žinai, iš lūpų į lūpas. Tai. O tai čia gali būti šita dalis, kad per stiprus šalčio poveikis yra, kur tu irgi sakai, kad galbūt netinkamas streso kiekis, jeigu ir taip, žinai, yra kažkurios tai silpnos vietos, tai tu, pavyzdžiui, padėjęs šalčio praktikas nuo pernelyg intensyvios, tada gali savo pakenkti. Taip išėjai. Jo, tai visų pirma, tas taisyklingumas, saugumo aspektas, kaip ir tu atmini. O visų antra, aš dar labai dažnai mėgstu paminėti psichosomatiką. Jeigu mes turim kažkokią silpnesnę savo vietą, kur dažnai atsinaujina, nes nesutikau, moteris sako, noriu labai pradėti šaltam vandenį mautis, bet tik pradedu, man susuka nugarą. Ir aš sakau, ar čia taip dažnai kartuojasi, va tas užburtas ratas, sako, nu jo, dažnai. Sakau, gal čia problema yra jau psichosomatikoje truputėlį mintise ir kitur, nes negali būti toks pat, kad dažnumas, nesvarbu, kada tu maudysies ar žiemą, ar vasarą, tau visą laiką susuks nugarą, tai čia jau kažkaip reikia žiūrėti giliau, šakninės kažkokias priežastis ieškoti, nes taip neturėtų būti, bet iš principo taip, jeigu tu padarysi viską saugiai, įlipsi, priprasi po truputėlį, neužsibūsi per ilgai ir labai svarbu po išlipimo iš vandens sušilsi. Tai yra tinkamas sušilimas, ne arbatos gerimas, ne šildomas sėdynės ir automobilis, bet lėtais judesiais mes Wim Hofe darom horse stance konkrečiai, nes tai yra lėtas sušilimas, tai nėra bėgimas ir atsispaudimai. Prasiplės, kodėl tai svarbu, ar ne? Taip, tai yra svarbu, nes aš dabar išgirdau šitą dalį ir aš manau, kad būtent sušilimo momentas yra labai dažnai praleidžiamas, kai apskritai kalbame apie šalčio praktikas. Ir ar gali tada papasakot, yra vienas yra lindimas į ledo vonias, nežinau, žiemą į eketę, ar dabar į jūrą, ar į ežerą, nesvarbu, bet tas pats šaltas dušas, ką reikia žinoti išlipus net iš šalto dušo, va žmogus ten nevažiuos 20 km iki ežero, jeigu jam tenais šiuo metu norisi pradėti daryti. Pakalbėk apie šitą sušilimo momentą, nes čia kaip yra, aš suprantu, praktikos užbaigimo. Taip. Ir svarbus labai momentas. Tai su dušu irgi, kadangi duše nėra tokia žema temperatūra, tu turbūt taip stipriai nesušalsi, nes tu nemerki visų galūnių taip non-stopų į vandenį, tu apsipilė ten, žodžiu, sukinėjasi. Tai čia nėra toks labai didelė intervencija, bet pavyzdžiui, jeigu kad ir namie kažkokį kubiliuką turi šalto vandens, lendi į jį, tai labai svarbus momentas yra sušilimo, kodėl mes Wim Hof metode konkrečiai darom tą horse stance, kas yra, matėte, žymus Wim Hofo judesiukas giliam tokiam įtupste pritupime. Tai yra dėl to, nes lėtu apšilimu šaltas kraujas, nes periferijoje galūnėse būna šaltas kraujas, tam, kad išsaugoti vidaus organus šiltus, visas žodžiu šiltas kraujas nukeliauja į vidaus organus. Tai tas šaltas kraujas, kai tu pradedi judėti, kraujagyslės išsiplečia. Jeigu tu judi per greitai, tarkim, išsimaudai ir pradėjai bėgioti, krosą kažkokį pradėjai bėgti, kas įvyksta, tai tos kraujagyslės labai staigiai išsiplečia ir šaltas kraujas labai staigiai keliauja į širdį. Ir tai yra didelė apkrova. Taip, didelė apkrova širdžiai, gali ir sustoti širdis ir visokių niuansų gali nutikti. Bet jeigu tu tą sušilimą darysi iš lėto, kaip mes sakom, 2 ilgiau negu maudysi vandenį, tai have fun, jeigu maudaisi 10 minučių, tai tada sėkmės 20 minučių horse stance stovėti. Tai dėl to mes ir būna maždaug apie 2 minutės, tas užpakalį tikrai skauda po to paties horse stance. Ir tu ramiai savo apšyli iki tol, kol tau tikrai yra šilta ir laisvas į namus, nes būtent visos tos arbatų gerimai, šildomas sėdynės, šildomas vėjelis, automobiliai ir visa kita, ką visą tai padaro, tu labai momentiškai greit sušyli, taip pat kaip ir daug rūbų iš karto užsimest ant savęs, tu momentiškai labai greitai sušyli, bet po to sako, aš visą dieną drebėjau, man visą dieną buvo žiauriai šalta ir nemalonu ir paskui nebenoriu kartoti tos praktikos, nes ir energijos labai daug išeikvoji nuo to drebėjimo ir panašiai. Tai čia nutinka tokiu būdu afterdropas. Tai būtent, kai tas šaltas kraujas patenka į mūsų tą korą, į mūsų tą sistemą ir, jau tada judėk neįdėjęs, jau nebelabai ką išjudės, jau tiesiog reikia išbūti. Tai čia ir nesaugu, ir nemalonu yra. Ir dabar aš galvoju, šiaip tai mano aplinkoje žmonės, kurie ir tavo klientai yra, ir kurie apskritai patys savarankiškai šalčio praktiką savo taiko,
tai jie labai ilgai vaikšto be šalikų ir atlapotom striukėm, nes šiaip tai jiems nėra šalta. Jie tada vat irgi būtent daro teisingą sušilimą, teisingai užbaigia savo praktiką ir jiem visą laiką yra šilta. Jie tiesiog turi visai kitokius pojūčius žiemos. Mano draugė visai neseniai man voicina ir sako, Greta, kada aš adaptuosiuosi prie to šalčio, nes man vis tiek šalta lysti į ledo vonę ar ten į ežerą kažkur. Sakau, vis tiek bus šalta, visą laiką bus šalta lysti, bet sakau, gal tu nepastebėjai, gal tu jau adaptavaisi, gal yra kažkoks momentas, gal tu jau mažiau apsirengusi, vaikštai ir taip rimtai, savaitgalį buvau tarp žmonių, visi apsimuturavę šalikais, aš atsilapojus ir aš net nepastebėjau, kad nebebijau šalčio tiesiog. Tai yra tas vienas iš požymių, super, labai gerai. Gerai, o kokias klaidas dažnai daro pradėti? Žinai, dar noriu vieną paklausti prieš tai dalyką, kur irgi tu sakytas apšilimo tinkamas momentas po šalčio, jisai irgi turi būti tinkamas. Tai kaip yra tada su pirtim? Kodėl tada gerai yra eketė, pirtis eketė? Arba šitą dalis gal gali paaiškinti, jeigu tas greitas sušilimas netinka. Eketė, pirtis eketė, bet užbaigi eketę. Taip, užbaigi eketę tam, kad tu jau nebegrįžti į pirtį atgal, tam, kad kūnas pats automatiškai sušiltų. Ar ne? Nes mes turim ir tada darai kraujagyslės gali daryti, jeigu ilgesnį laiką būsi vandenį, gali daryti apšilimą, bet kaip ir minėjau, kai iš pirties mes įlipam į šaltą vandenį, tai visų pirma, iš išsiplėtusių kraujagyslių joms reikia į normales susitraukti. Jeigu tu ilgai nebūsi vandenį, jos net nespės labai stipriai susitraukti, kad reikėtų labai šildyti. Tai svarbiausia tiesiog leisti kūnui sušilti pačiam, nes kraujagyslės moka ir susiplėsti, ir susitraukti. Tai mes esam pripratę save rengti, visą laiką būti šiltai, iš garažo į mašiną šildoma ir panašiai. Tas kraujagyslės visą laiką, jos tik tais vienoj funkcijoje yra ir jos nebemoka susitraukti. Tai mums, žodžiu, reikia mokyti jas natūraliai ir sušilti ir atvėsti. Ok, gerai, ačiū, kad šitą dalį patikslinai, nes man kažkurio vietoje ir aš jau pažįstu truputėlį žiūrovus, tai jie būtų šito irgi užsikabinę. Tai kaip jinai sakė prieš tai, kad gerai yra ten su pirtimi, jeigu negalima staigiai atšildyti. Tai va taip. Gerai, Greta. Žmonės, kurie pradedantieji, mes pakalbėjome apie tai, kaip galima daryti tai duše, ką yra svarbu žinoti, savo lėtą tempą turėti. Kad tai yra procesas, tai nėra taip, kad tu iš karto pradedi ir, žodžiu, kaip žiūri ten Instagram'e žmonės po 5 minutės laivą daro iš šaltos bačkos, ne apie tai dabar kalbam. Viskas yra įmanoma, ta prasme, kaip ir Vimas mūsų įmetė, ar ne? Tu kiek nori, tik valandą laiko, kiek Vimas ten ir valandą ir 2 dabar rekordai visokie yra tam buvime šaltam vandenį, tai viskas yra įmanoma, bet ar to reikia? Čia va tas klausimas. Ne apie tai ir galų gale mes turbūt kalbam apie dirbančius žmonės, kurie irgi nori, nežinau, ryte ar kažkurio metu tiesiog rasti laiko, kad, sakau, neturėti kažkokį tai ten šamaninį užsiėmimą, kad ten 2 valandas, žinai, šitam skirti, bet tiesiog turėti tai kaip metodą, kaip praktiką, kaip įrankį, kuris tau gali padėti tapti atsparesniu pačiom įvairiausiom prasmėm. Bet tada kokias klaidas dažnai daro pradedantieji? Čia mes kalbam tada apie žmonės, kurie neina į kursus pas instruktorius, kurie, nežinau, pasižiūri porą YouTube video, kurie turi daugiausia peržiūrų ir tada sako, aš irgi tada varysiu ir viską čia padarysiu. Kokios yra dažniausiai klaidos? Be to, kad iš karto bando išbūti kaip įmanoma ilgiau, pavyzdžiui. Jo, tai trukmė, tas ekstremalumas iš karto į šaltą eketę, nepasiruošus, neužsigrūdinus po truputėlį ir panašiai. Yra vienas momentas, tas laiko žiūrėjimas tiek pradedantiesiems, tiek ilgiau būnantiems. Man taip nepatinka, kaip visi su tais laikrodžiais išeina į šaltą vandenį, iš karto chronometruką nusiema ir, žodžiu, Instagramo postas, išbuvau tiek minučių, tiek sekundžių ir panašiai. Čia nėra tas buvimas čia ir dabar, tada išeina, ar ne? Buvimas čia dabar reikia mesti lauk visus šitus dalykus, bet viskas, yra pradedantiesiems, dėl ko aš minėjau, yra labai svarbios tos 2 minutės, ilgiau nereikia. 2 minutės mes turim fiziologiniai naudai, virš 2 minučių mes jau einam arba į valios ugdymą, arba į ego žaidimą, ar ne? Čia jau pasirenk ir dažniausiai būna antrasis variantas. Geras pastebėjimas. Jeigu mes matuojam laiką, fotkinam ir keliam į Instagramą, tai aš pati, čia truputėlį nuklystu jau į tą pažengusių maudynės, tai pati, kai maudausi šaltam vandenį, tai visą laiką einu be jokių laikrodžių, bet aš jau kai pažįstu savo kūną, žinau reakciją į tą šaltą vandenį, išeinu tik tais tada, kai mano kūnas jau nurimsta, atsipalaiduoja, jaučiu, kad kraujagyslės pradeda išsiplėsti, nes jos pradžiai buvo labai stipriai susitraukusios ir mano mintys jau nebeklajoja, aš nebedrebu. Bet čia ir trunka dažniausiai, aš jau tiesiog jaučiu, kiek trunka, tai yra apie 2-3 minutės, tikrai neilgiau. Tai tas buvimas ilgiau, dažniausiai ir pražudo tos pradedančiuosius, nes tada suserga, kažkas nutinka arba tiesiog būna per didelis ekstremumas ir
nebepatinka, bet tiesiog kūnas jaučia, kad gal nereikia tau taip stipriai varyti pradžiai. Labai svarbus momentas neapšyla, tiksliau nesušyla, po to apšyla prieš, bet mums apšilti prieš nereikia. Mums reikia sušilti po praktikos. Aha. Tai va čia irgi momentas, kur gali būti žmonės padaro sušilimą prieš tai. Tai ką tu tiesiog padarai, tu užkeli kūno temperatūrą. Ir būna didesnis kontrastas lendant į tą vandenį. Ir tada būna dar šalčiau, dar sunkiau lysti? Ne, greičiausiai nebūna šalčiau, nes tu kūnas būna sušilęs, bet būna didesnė apkrova širžinės tiesiog kaip iš pirties bus taip į šaltą vandenį. Tai nesušylam prieš, bet sušylam po, tai dažniausiai to apšilimo momento nebūna. Sušilimo momento nebūna po to ir tokios elementarios klaidos. Negaliu vadinti klaidom, viskas okei, svarbu jūs praktikuokit, bet tiesiog svarbiausia saugumas. Tai tą ego pasidėti ir lysti. Tas pastebėjimas apie ego labai geras ir jis yra, man atrodo, jis yra susijęs tikrai ne tik su tuo, kad, nežinau, parodyti, kad tu tai darai. Man atrodo, jis yra susijęs su tuo, kad mes kažkodėl nuolatos norim su visais lenktyniauti. Taip, net su pačiu savim. Taip. Ir va tas toks lenktyniavimo momentas yra turbūt klaidingas bet kokioj praktikoje, kurią tu nusprendi daryti dėl savęs. Arba nusprendi daryti dėl to, kad tu taptum stipresniu kažkurioje srityje. Nesvarbu, fiziškai, psichologiškai. Bet va tas toks keistas yra būtent suskaičiavimo ir parodymo. Žodžiu, taip, nes reiškia, tu tiesiog nerandi savy kažkokios ramybės, tau reikia patvirtinimo iš aplinkos. Tai vis dar nėra atplaiduojanti praktika, tai vis dar tau kelianti įtampą praktika. Tai žodžiu, kai lysi į savo eketę be laikrodžio ir telefono ir jau būsi patyręs. Tai jau galima sakyti, kad pagaliau dabar pradedi iš tikrųjų. Dabar pradedi. Bet viskas, sakau, tas laikrodukas, kol tu esi pradedantysis, tam, kad tiesiog neužsibūtum, nes tu dar pradžiai nejauti savo įrankis. Taip. Gerai, kaip tik pradėjom tada kalbėti apie saugumą ir apie tai, kaip daryti, kaip nedaryti. Iš principo, šalčio praktikos jos tinka visiems ar ne? Ir jeigu ne, tai kokiem žmonėm reikėtų suprasti, kad gal reikėtų atsargiau arba su priežiūra, arba, nežinau, dar kažkaip nuosaikiau tą šaltį pratintis. Pakalba. Ir nežinau, čia senyvi, nėščiosios širdininkai, you name it, prasme, papasakok. Taip. Tai visus ir praktiškai paminėjai. Beveik. Sveiki, atvykai mano pakė. Tai iš principo, jeigu taikytumėm tas taisyklės, ką prieš tai ar ne paminėjom, sušilimas, visa kita, per ilgai nebuvimas, grūdinimas iš lėto, tai iš principo praktiškai visi gali lysti tą šaltą vandenį vienaip ar kitaip, su mažesne trukme, šaltas dušas ir panašiai. Tik tais reikėtų vengti būtent, kaip sakai, širdininkam, bet jam, kurie turi ūmę. Tai jeigu ten lėtinė, kontroliuojama liga, viskas tvarkoja, susitvarkysim su to. Tai ten, nežinau, aukštas spaudimas koks nors? Kraujospūdis irgi yra momentas, nes stresas dar labiau užkelia kraujospūdį, tai tiek kvėpavimas, tiek šalčio praktika gali labiau užkelti, tai nebent labai gerai kontroliuoja medikamentais ir panašiai. Bet, pavyzdžiui, insultas, infarktas neseniai įvykęs, tikrai šitie variantai. Jo. Bet visa kita, jeigu ten yra kažkokie nežymus sutrikimai, tai tikrai drąsiai galima eiti, nes tai kaip tik yra treniruotė kraujagyslėm, treniruotė širdžiai. Treniruotė, žinom, kad didina tą mūsų adaptaciją. Kitas momentas tai yra nėščiosios. Su nėščiosiom tiesiog nėra tyrimų. Mes nežinom, aš pažįstu ne vieną ir ne 3 nėščiasias, kurios lenda ir iki pat gimdymo lenda į tą šaltą vandenį, bet jos iki tol tą darė. Va, būtent. Jos pažįsta savo kūną, žino, kaip reaguoti, neužsibūna per ilgai ir dėl to tą praktiką tęsia. Bet jeigu taip žiūrėtumėm iš tyrimo pusės, greičiausiai greit nebus ir gal net visai nebus, nes tiesiog per daug sudėtinga tirti šitą. Ir apskritai jo viskas, kas yra susijęs su nėščiųjų tyrimais, tai etinė prasme yra visada labai saugoma ir tikrai tų tyrimų yra mažai, bet čia turbūt aspektas yra tas kaip ir su bet kokiais drastiškais pokyčiais, jeigu jie nėra kenksmingi sveikatai, tiesiog tą praktiką tęsi, jos nebūtina nutraukti. Čia turbūt eina apie tai kalba, kad jeigu pastojote ir prieš tai taikė šalčio praktikas, kaip nebūtina ir jos nutraukti. Ir vėlgi tas mūsų ego žaidimas, ar ne? Aš visai neseniai pagimdžiau ir irgi man buvo tas klausimas, kaip aš norėčiau taikyti šalčio praktikas, kaip bus, kai lauksis ir panašiai. Ir buvo visiškai priešingai, nes mano nėštumas buvo toks šiek tiek komplikuotas, man ten vaisius spaudė šlapimtakį, dėl ko buvo inkstui daugiau apkrovos ir aš ten nusprendžiau, kad jau taip inkstui yra daug apkrovos, ten išsiskiria streso hormonai ir panašiai reikia gydyti.
tekstą savo ego sumažinti ir išvengti šalčio praktikų. Tai va ta pati instruktorė, kuri labai norėjo nerti į šaltį besilaukdama, šitą tikrai turėjo padėti šalį. Tai va labai labai svarbus tas kūno savęs klausimasis ir tikrai žinojimas, ką darai ir kur darai. Tai va, tai čia antroji. Ir žinok, daugiau nelabai tokių yra ta Reino sindromas, galbūt jeigu tu esi jautresnis, būna alergija šalčiui, irgi toksai momentas, kur galbūt neverta lysti į šaltį, bet alergija šalčiui neretai pasireiškia irgi kaip psichosomatika iš psichologinės pusės. Mano vyrui irgi yra buvę, kuris tik lenda į šaltį ir jam iš karto alergija ant rankų, ant kūno ir panašiai. Bet jis dabar maudosi tame šaltį ir nieko nebėra. Tai mes taip susidėliojom, kad buvo labai stresinis laikotarpis ir bet koks papildomas stresiukas tiesiog šaukia, kūnas pradeda rėkti, kad man netinka. O dabar, kaip niekur nieko, lenda į tą vandenį ir gyvena savo ramiai. Wow, tu čia ką tik kokį užčiopį gerą, nes aš atpažinau save, kai tu pasakėjai, kad alergija šalčiui tarsi, ar ne? Aš šitą esu turėjusi ir aš atsimenu irgi, kaip irgi kitiems skaidau, ne, aš čia negaliu, čia žiema, jūra, aš turiu alergiją šaltį, nes man realiai iš tikrųjų išberdavo. Dabar aš galvoju, taip, ten paauglystė, skiriasi tėvai, ten daug dalykų buvo, tai pasirodo, čia gal buvo, čia kūnas tiesiog tuo metu patyrė per nelik daug streso ir tas šaltis jisai buvo netinkamu metu. Jo, perkrovas streso buvo. Kaip įdomu, niekada aš šito niekad nesu skaičius užfiksavus. Jo, čia įdomu šitas aspektas, ačiū. Tai va, tai aš šiaip visi taikykit. Gerai. Ar šaltis yra šiaip tik žiemos užsiėmimas? Nes vasara labai sudėtinga yra apskritai, taip. Nu, nežinau, ta prasme, iš čiaupo nebėga pakankamai šaltas vanduo, aš taip galiu pasakyti, vasarą, ten kaip pas mus tai yra didėjai karščiai, tai stenkis nesistengęs, tu gali atsuk šaltą vandenį, jis nepradeda bėgti šaltas. Nežinau, kaip daryti. Kiti sako, prisileisk bliūdą, atsiprašau, dubenį vandens, pridėk ledukų ir įmerk veidą, nes užtenka to, kad yra pakankamai ir receptoriai, žodžiu, ir ten hormoninis atsakas, jisai greitai atsiranda, ar ten delnus įmerkti veidą, įmerkti, nežinau, šitie dalykai veikia, ką vasarą daryti, kai nėra, kai nori, kai tau matai, kad tau praktika tinka, nebūtina atsparumą lygoms didinti, bet patinka dėl kitų dalykų, kurie nutinka. Aš turiu kolegų meksikiečių, tai pas jų visą laiką vasara yra, bet jie Wim Hofina nuo vasaros iki kitos vasaros. Turi šaldymo kambaris, kur taip laiko savo bačkas? Kai jau esi pažengęs ir toks truputėlį fanatikas, jau pradedi ieškotis, kaip tęsti ir vasaros metu visą tai. Kaip tu tęsi vasaros metu? Mes šaldomės ledukus, bet aš irgi esu paieškose to tokio optimalaus, geriausio varianto, nes mes visai neseniai pakeitėm būstą ir jau name turim truputėlį daugiau laisvės ir pasidėti tą, žinai, šaldymo kamerą. Turčiai. Va, prasideda. Tai va tas ir yra, žinai, labai priklauso, kur tu gyveni, kokiam sąlygom, kokios tavo galimybės ir panašiai. Kai gyvenam bute, darydavom mes ledo vonelę, žinok, į dušą įsistatydavom ledo tą kubiliuką tokį. Aš visą savaitę šaldydavau ledą visokiais ten į jogurto, žinai, indelius ir panašiai. Ir paskui ten daug tų kilogramų ledo susipildavom į vonelę. Tai galimybė, žinai, visur atsiranda, kai labai nori. Tai bute tą darėm, dabar jau terasui stovi ta pati vonelė, tai vasaros metu galvojom, gal jau reikės to šaldytuviuką, žinai, įsirengti šaldiklį. Tai variantų yra visokiausių, tai tikrai nėra tik tais žiemos pramoga. Tai žiemą, aišku, reikia mėgautis ežerais, upėm, eiti natūralius vandens telkinius, nes tai yra tuo pačiu ir gamtos terapija, tai yra visiškai kitas lygis eiti į gyvus vandenis, negu ten duše ar kubiliukę maudytis, o vasarą, prašau, kubiliukai ir dedam ledą. Kokius keisčiausius mitus tu esi girdėjusi apie žmonės, kurie, nežinau, šalčių užsiiminėja, arba šiaip apie šalčio praktikas, gal esi girdėjęs kažkokių keistenybių? Apie žmonės, ar ne? Arba apie praktiką, jo, nu nesvarbu, žodžiu, pasidalink kokiais nors keisčiausiais mitais. Nežinau, ar dabar tau, žinai, taip greitai atsakysiu, man jau taip viskas susigulėjo ir jau taip normalu viskas pasidarė, yra, kad aš jau nebegirdžiu šitų dalykų. Bet vat, dar grįžtant truputėlį prie to klausimo, kur buvai užsiminus, ar senioram, žinai, kenkia tos šalčio praktikas, taigi prieš kokius 5-8 metus, kai pasakydavai ten maudynę šaltam vandenį, tai vis laiką būdavo sąsaja su ten kokiais Palangos ruoniais, o Palangos ruoniai yra seniorai. Ir tu, net ir mes, kai pradėjome maudytis ten prie kokius 6 metus žaliuosiuose ežeruose, tai aš tikrai jausdavausi, kad
tikrai gal seniorų kažkokia praktika yra, tai toks tai momentėlis. Ir atvažiuodavom vieninteliai to Žaliosios ežerus, nieko aplinkui nėra, kas praeina, galvoja turbūt, kad frikai čia kažkokie maudasi nenormalūs. Dėl kažko pralaimėjo. Dar tą horstansą daro, kaip iš pradėjau, tikrai kažkokie šamanai. Ir dabar nuvažiuoja Žaliosios ežerus savaitgalį, nėra parkinge vietos. Šiaip tai taip, ir čia man atrodo ne tik prie Žaliosios, bet viskas, kas yra taip perimetre aplink Vilnių tie ežerai, aš irgi esu pastebėjus, žiemą aš varau ten su šuniu, aš irgi žiūriu, visi ten savo išsimušę tas eketas, eina maudyti žmonės. Mes jau žinom, kas tvarko tas eketas, kas labiausiai ten atsakingi, mes po jų tada nueinam mautis, nes tvarkinga būna eketė be stiklų tokių ir panašiai. Bet kad tokių, žinai, mitų gal tu man pasakysi iš išorės, nes aš jau taip labai tame verdu, kad man jau sunku girdėti dabar jau tas mitus. Tai aš aišku, kad pasakysiu, nes aš tai dar ir užsirašęs esu, nežinau, gal 8-9, tai tikrai, bet mes kai kurios iš tikrųjų jau subastinom tos mitus pokalbio metu, nes aš tavęs už tai ir paklausiu, nežiūriu. 1, 2, 3, pavyzdžiui, pirmas mitas yra šalčio praktikos, yra tik tai žiemos užsiėmimas, tai nes, stiprina imunitetą, va tas ar ne? Bet reikia tam ruošti, žinai, iš anksto, tai kad prasidėjo ruduo, jau su snargliu eisi į tą šaltą vandenį, tai ne taip veikia imunitetas, jau reikia kaip ir kitus gerus įpročius, gerai maitintis, judėti reguliariai ir panašiai, visą tą reikėtų net nenutraukti, jau kai pradėjai, tai važiuok jau iki galo. Ok, super, labai įdomu, ką tik palėtė šitą dalyką, šitas mitas atrakino, ne klausimą, bet gerai, dabar mes įrašinėjam spalio pabaigoje, tai reiškia, kad, tarkim, žmonės maždaug lapkritį šitą epizodą pamatys, arba truputėlį vėliau, tai pratintis tada reikėtų vis tiek, tarkim, namuose, jeigu tu niekada nesi daręs, tai kad nebūtų per didelis stresas, tai pradėti nuo namų, ar ne, ir tada tik tai eiti į ežerus. Ar dar nevėlu pradėti nuo ežerų? Na gerai, jeigu pradėsi jau lapkričio mėnesį jau bus, bet pas mus šitas ruduo yra nerealiai šiltas, tai man labai sunku atsakyti taip, žinai, vadovėliškai, nes aš jau galvau, kad nuo rugsėjo jau bus vėsu ir bus laikas grūdintis, bet dar labai yra normalu. Tai va dabar jau, kai ryte anksti keliesi, tai būna tie keli laipsniukai, tai yra jau šaltai tą kubiliuką lysti, bet Jėzų dienos metu 13 laipsnių, apie kokį mes grūdinio visi kalbame. Tai užtenka tiesiog striukę atsisekti labiau arba neuždėti striukės. Aš vis dar vaikštau su liemenė, dar striukės nesu užsidėjęs. Su marškiniais sutikau tave šiandien. Galvoju, striukės nepasėm. Tai pradedam nuo namų, bet kartu ir žinai, po truputėlį mažinam tą aprangą, kad tiesiog būtų tas toksai. Gerai, tvarkelė. Tai, žodžiu, kiaurus metus čia ne tik žiemos užsiėmimas, bet reikia palaipsniui. Tada kitas mitas, kurį aš užsirašiau, šalčio praktikos yra pavojingos sveikatai. Tai mes aptariam keletą žmonių grupių, kurioms iš tikrųjų tai gali turėti įtakos. Aš kaip sakau, sveikatai bet kas gali būti pavojinga, ar ne? Jeigu taikoma netinkamai, ar ne? Bet kas, aš pažįstu, žinau, seniorų, kurie bijo į parduotuvę nueiti žiemos metu, nes gali paslysti ant plytelių ir susilaužyti koją, ar ne? Yra žmonių, tarsi ne žmonių, bet turiu menį, kad tu virdamas kiaušinį namuose irgi, jeigu netinkamai virsi, jeigu ugnį kursės vidury kambario arba kiši ranką į verdantį vandenį, tu irgi gali ir numirti ir nusiplikyti. Ir ta prasme, viskas, kas bus daroma netinkama, tas kelia grėsmę. Tai lygiai tas pats su šalčiu. Ten kokį salieras gal ir gali būti geras dalykas, bet jeigu tik salierą valgysi, nieko gero. Tai čia aš labai paprastai tą atsakymą. Taip, gerai, tada apie širdies problemas pakalbėjom. Iš pirties į eketę. Vieni sako, kad labai gerai, kiti sako, kad gali galą gauti. Šiaip galą gali gauti, jeigu netinkamai taikai šitus pirti ir eketę ir jeigu alkoholį, pavyzdžiui, geriau. O, klasika alkoholis. Čia yra mūsų, mes jau vis turim daugiau sąmoningų tokių pirčių ir vietų, kur jokių alkoholio ir panašiai. Irgi apie štai net buvau pamiršusi, nes jau čia mano aplinkoje alkoholis pirti tai toks labai jau senas taip, reikalas. Pas mus irgi neegzistuoja, bet, žinai, pirtelė. Ne, tai faktas, čia gali galą gauti ir nenuėjęs dar iki pirties, tai viskas su tuo normalu, bet vėlgi tos pačios, kaip sakai, širdininkai ar ne, su širdies problemom, tai šitie vengia šitų visų pramogų, bet visa kita yra ok. Gerai, geras mitas, kurį va dabar atradau, jau čia 6 ar 7. Nauda bus tik, jeigu pilnai įnersi į ledo vonę. Tu buvai gerai užsiminusi rankas, žinai, mirkyti veidą, mirkyti. Tai ne, tikrai ne, nauda, kaip ir minėjau, jau atsisegus marškinius, jau yra nauda. Aš visą laiką sakau,
ofisuose rūkoriai, kurie dažnai eina parūkyti į apačią, taigi nesivelka striukių kiekvieną kartą nusileisdami žemyn ir jie labiausiai ten užsigrūdinę stovi ir jiems 100 metų yra. Tai vat tas palaipsniui, ar ne, tas mažas sluoksnio nuėmimas, po truputėlį pradėti pratintis, čia yra tas tikrasis grūdinimas, o ne nauda jau yra, sakau, nuo 18 laipsnių ir žemiau, kas nėra labai šalta temperatūra ir aišku, vandenį yra didesnis efektas, kai tu esi, negu tiesiog šiek tiek nusivelkant rūbus, bet tai irgi jau yra pradžia. Tai kas yra tas didžiausias efektas, ar ne? Jo, ir turbūt ko sėki, nes aš įsivaizduoju, kad tas panirimas į ledo vonę, jisai greičiausiai labai įjungia tada tą psichologinį atsparumą truputėlį stipriau, negu atsisakstymas striukės arba šitas tas palaipsniškas, žodžiu, mes čia kai kalbam apie tai, kad ko tu nori turėti, tai tam tikrais efektais tikrai galbūt tik panirimas į ledo vonę padės. Taip, greičiausiai. Pasiekti. Bet vėlgi, kalbant iš tų pačių ar ne mokslinių tyrimų, mes neturim tyrimų, kurie pasakytų, kad ties tokiu laipsniu kūnas reaguoja taip, ties tokiu laipsniu kūnas reaguoja taip ir anaip, ar ne? Tai jeigu aš dabar imsiu ir sakysiu visiems, kad nerkite į ledo vones, nes tik tais tada yra nauda, bet aš meluosiu, nes aš nežinau, kokia yra nauda. Taip. Mes dabar kaip tik ir su vienu universitetu irgi truputėlį prisidėsiu prie mokslinių tyrimų šitą temą, kur bus matuojama, kokioj temperatūrai, kaip kūnas reaguoja, žodžiu, kokie šalčio ar šilumos receptoriai įsijungia ir, žodžiu, kokios vyksta adaptacinės reakcijos. Tai galbūt bus kažkada tas tyrimas, bet dabar tikrai niekaip galim daryti tas voneles rankom, kojam, galim veidą kišti, kai mes veidą kišam į, tarkim, tą dubenį su ledukais, tai labai gerai, arba vėsinam kaklą, tai labai gerai aktyvuojasi klajoklis nervas, kuris padeda mūsų ramina, jungia parasimpatinę nervų sistemą ir panašiai. Tai čia tas kitas toksai aspektas. Taip. Jeigu norim nerti pilnai, šalti, viskas okei, tiesiog šlapina galvą, aš jau rekomenduoju šlapinti galvą ir pilnai panerti jau advanced. Čia technika jau truputėlį labiau pažengusiems, kurie jaučia savo kūną ir žino, kaip susikontroliuoti, nes, žinai, iš galvos išeina daugiausiai šilumos. Tai, bet nieko nėra reikia ir nieko nėra būtina. Aha. Taip, ir čia nepradedantiesiems tas pilnas panirimas šitą visą laiką turbūt svarbu akcentuoti. Gerai, yra vienas mitas, kad kuo ilgiau sėdėsi ledo vonėje, tuo daugiau naudos ir bus. Nebūtinai taip tiesa, čia mitas turbūt, ar ne? Ir aišku, tu ką tik dabar papasakoji apie tai, kad nėra tokių tikslių įrodymų apie tai, kad nuo tos minutės, nuo kitos minutės. Aš atsimenu, šiaip tai tas pats Hubermanas yra pas save kažkada pasakojęs, kad ten, nežinau, per savaitę 12 minučių, bet ten buvo apie rudosios riebalinės masės aktyvavimą. Ten buvo dar kitas aspektas, metabolinis, sakykim, tas medžiagų apykaitos aspektas buvo, tai tenais minutėmis jisai buvo suskaičiuotas, nes jį matyti yra gerokai paprasčiau pamatuoti. Bet šiaip iš principo nėra, čia mes turbūt turim tą ego, ar ne, kad kuo ilgiau reikia išsėdėti ir ten, nežinau, jeigu kažkas 3 minutės 20, tai aš ten 4 minutės 10. Ne, aš jau kaip ir sakau, virš 2 minučių valios arba ego ugdymas, iki 2 minučių tai yra fiziologinė nauda, tai tikrai, kai pagalvoju tos 2 minutės ir kai daug kas sako, aš neturiu laiko, ar ne, šitam įpročiui. Ir tikrai neturiu laiko, minutės 2, arba tiesiog, kai eini į savo dušą užsibaigti šaltų dušų, čia jau iš vis nebėra pasiteisinimų ir kuo man dar gal truputėlį aš nušoksiu į kitą temą, nežinau, ar tu ją paliesi, bet labai noriu paminėti apie sveikos gyvensenos įpročius. Dažnai mes sveikatingumo specialistai duodam žmonėms pradėti nuo keičiant savo visiškai mitybą, ar ne, žiauriai sudėtinga. Pradedant sportuoti, žiūrėk, visiškai nesportavęs žmogus, dabar duodam ten 3 kartus per savaitę, ten ir bėgti, ir kardio, ir ten realiai viskas. Aukštinkojam visą gyvenimo būdą. Viską apverčia maksimaliai, kas yra kosmosas. Nemiegojau, eidavau miegoti 4 nakties, dabar 9 vos neturiu ruoštis eiti miegoti ir panašiai. Kas yra, neįmanoma pasiekti tokių, labai jau turi būti užsispyręs, motyvuotas žmogus, kad pasiektų iš šitos ryties kažką, bet kas man patinka su šalčiu, kad viskas vyksta atvirkščiai. Žmonės pabando šalti, pasijaučia geriau, jiems patinka tas pojūtis geros savijautos ir tada sako, aš noriu pratęsti tą savijautą. Ir tada pradeda kapstytis, ieškoti, daugiau judėti, geriau valgyti ir panašiai. Ir man čia tas yra taip nerealu, kad visai nesiniai čia filosofavau su savimi ir tiesiog apverčiau visą tas rekomendacijas aukštyn kojom ir supratau, kad čia būtent šaltis yra vienas geriausių būdų pradėti mokyti žmonės gyventi sveikiau. Nes jie tada per realų pajautimą, per realų poveikį pajauti ir tada žinai, kad gausiu naudą ir iš kitur, tik tais netaip greit neteis. Man šitaip atsitiko, mano tas pirminis impulsas buvo ne šaltis, o buvo mityba ir paskui aš jau pradėjau tyrinėti daugiau dalykų.
Nes aš pakeitusi vieną, va, būtent elementą, aš supratau, kad tai čia ant ją galima stipriai savo, kaip tu jautiesi ir kaip tu galvoji ir kaip vyksta procesas, čia tokia didelė įtaka turi ir tada aš galvoju, o kas dar gali turėti tokią didelį įtaką ir tada pradedi tyrinėti, pažadina smalsumą, nes tu supranti, kad mūsų visas kūnas yra toks didelis receptorių savotiškas rinkinys, mechanizmas, kuris yra jautrus, jisai į viską turi savo atsaką, tik tai bet reikia leisti savo išgirsti, pabandyti suvokti, kaip tavo individualus organizmas reaguoja. Ir kai tu realiai pamatai rezultatą, čia ir dabar tai yra nerealu ir tada iš karto užsikabini ir motyvuojas. Gerai, Greta, paskutinis tau užduotis klausimas žmogui, kuris svarsto, bet nedrįsta, kaip išdrįsti, ar į ką kreiptis, ar pačiam geriau visiškai va tokį, žinai, tiesiog paskutinį padrąsinamą žodį nuo savęs, kokį galėtum pasakyti. Tai irgi turbūt kam kas veikia, ar ne? Labai rekomenduočiau, jeigu turi draugą ar pažįstamą, kabintis į parankę ir eiti kartu į tą pačią galbūt upę, ežerą ir panašiai, nes būtent tas bendruomeniškumo ryšys Wim Hof metode irgi tai yra labai labai svarbus dalykas bendruomenė. Tai gali tiesiog padėti nuversti kalnus ir tu gali labai labai nesudėtingai žengti tą pirmąjį žingsnį ir Vilniuje, ir žinau, kad liktais kituose miestuose yra skirtingi filialai, tai mano kolegės Ignės įkurta Vilnelės pankų bendruomenė, kurie maudosi kartu, susikibę, nesusikibę rankom, nesvarbu. Tiesiog skirtingose Vilniaus spotuose, tai labai labai motyvuoja, tu turi tokį laiką, tokią dieną, kada susitinkat ir negali to praleisti, turi selfie padaryti, visiems nusiųsti, kad būtinai ir tiesiog tai leidžia neužmesti ir pradėti. Aš asmeniškai esu labiau, man patinka vienai eiti į tą šaltį, viskas sakai, galiu ir su bendruomenė, bet man toks didžiausias efektas tiesiog buvimas vienos, tyloj, ramybėj, ten gal užsimerkus ir panašiai, tai aš esu, kitos man rekomendacijos veikia, tai tokiu atveju, jeigu net šitas podcastas dar neužmotivavo pradėti, nes jau žinom visus saugumo aspektus ir panašiai, tai yra kitas variantas, tai mes rengiam Wim Hof metodo tos pagrindų fundamental workshopus, kur nuo A iki Z apšnekam apie patį metodą, apie saugumo elementus, filosofiją, panašiai ir kartu ir išbandom tiek ledo vonę, tiek kvėpavimą, tai viskas yra saugiai su sertifikuotu instruktoriumi. Tai tiesiog... O kur galima rasti informacijos daugiau? Viskas yra mūsų oficialiam Wim Hof metodo puslapį, wimhofmethod.com ir tenais yra instruktoriai, viso pasaulio instruktoriai, tu gali išsifiltruoti pagal šalį ir matyti pagal savo location, ar tai Vilniuje ar Kaune, žodžiu, mes ten 3 Lietuvoje aktyviai tos workshopus darom, tai tiesiog visus keurus metus iš eilės, tai... O jeigu turi žmonės klausimų, gali tau tiesiogiai rašyti Instagramą? Jo, aišku, labai faina. Tai gerai, Instagram'e Greta Puzonė susiraskite, jeigu bijote dar eiti į dar kažkas kabina, tai drąsiai. Jo, rašykite, aš taip ir parašiau tiesiog į Instagramą, Greta, sakau, gal pakalba, Greta sakė, tai aišku. Šitas podcastas yra Simonos pradžia į šalčio lindimą, ar ne? Taip. Taip. Tai dabar lauksim tavo selfių. Šiaip jo, nes aš šito vietoj tikrai galiu pasidalinti ir atrodo, kad ten jau viską būsiu gyvenime išbandžius, bet ne, iš tikrųjų šaltis yra tas, ką aš bandžiau ir niekaip neteidavau į reguliarumą ir niekaip kažkaip jo iki galo neprisipratinau ir man atrodo, kad tai mano klaida ir buvo, kad aš niekada metodiškai į tai nejau. Ir už tai irgi, Greta, ir tau kaip parašiau, tai pasakiau, pasikalbam, bet aš norėsiu truputėlį daugiau į šitą temą pasigilinti, nes noriu atrasti, noriu pati suvokti ir noriu atrasti būdą, kaip galiu reguliarumą užtikrinti, nes aš kažkaip tai, pati kiek tai yra tekę domėtis, tikrai naudomis tikiu. Tai va tas yra, aš pasakysiu labai paprastai, niekada nebus lengva lysti tą šaltį. Jeigu, tarkim, tu dar ir rytais tą darai, ne vakarais, tai atsikeli iš šiltos lovos ir dabar tu žinai, kad tavęs laukia šalta praktika, šaltas dušas. Labai dingsta motivacija greitai, bet kai tu jau pajauti efektą ir naudą ir tu žinai, kad tau bus labai gerai po tos šalto dušo, ledo vonios, nesvarbu, kad ir kur tu eisi, bus ir energijos didžiulis būstas ir tiesiog nuotaika pagerės visiškai su kitokia energija išeis į dieną. Šiaip ne taip, nušlepsi iki to dušo, išbūni tas ten 15-30 sekundžių ir apsiverčia visiškai diena. Tai tiesiog lengviau nebus,
bet tiesiog pasikeičia motivacija ir noras eiti. Tai aš iš savo pusės, kadangi viešai ką tik prisikalbėjau, tai ar taip jau esu įsipareigojus ir prieš tave, ir prieš tave, ir prieš podcast'o žiūrovus išbandyti ir atrasti šitus dalykus pati savarankiškai, bet Greta, ačiū tau labai, kad tu šiandien taip žmoniškai, paprastai ir tikrai be jokio to didelio ego apie tai, kad aš tai lendu į šaltą vandenį ir čia nėra taip sunku, visada bus sunku lysti į šaltą vandenį, bet turbūt tame ir yra visa esmė. Tai ačiū už tai, kad tu pasidalinai. Ačiū, kad pakvietei. Čia pas mus buvo Greta Puzonė, Wim Hofo metodo sertifikuota instruktorė, kineziterapeutė ir sveikatingumo studijos Move to Move bendra įkūrėja. Aš esu Simona ir kviečiu jūs pasimatyti kitose Kūno magistro laidose arba pas mane Instagram'e Jas Įskaitau. Ačiū ir ate.